Aš norėčiau Jums trumpai papasakoti apie tarptautinį LIMA sertifikavimą. Tai yra kvalifikaciniai marketingo kursai, kurios LIMA vykdo jau 6 metus, tai yra nuo 2016 metų. Ši programa yra sudaryta pagal Europos marketingo konfederacijos nustatytus marketingo kompetencijų standartus. Sėkmingai praėjus programą ir išlaikius egzaminus yra suteikiama tarptautinė kvalifikacija. Tai jūs išlaikę sėkmingai egzaminą, ne tik pateksite tarp sertifikuotų Europos marketingo specialistų ir vadovų, bet taip pat turėsite įsivertinimą ir gausite LIMA diplomą, tarptautinį Europos marketingo konfederacijos sertifikatą ir tarptautinį NIMA. Tai yra Olandų marketingo instituto, pagal kurio franšizę dirba LIMA sertifikuodama vadovus ir specialistus, specialisto arba vadovo diplomą. Kokiagi nauda yra sertifikavimo, marketingo sertifikavimo nauda verslui ir pačiai profesijai? Tai visų pirmiausia, tai stiprina verslo pasitikėjimą ir vertinimą, standartizuoja kvalifikacijų lygius ir kompetencijas, kelia bendrą marketingo profesijos kompetencijų lygį. Tai yra tas pagrindinis dalykas, ko siekia LIMA įgyvendinama savo misiją. Ir taip pat didina darbuotojų kompetencijas ir kelia įmonės pridėtinę vertę. LIMA tarptautiniu mastu jau sertifikavo 308 specialistus ir vadovus, 74 skaitmeninio marketingo specialistų sertifikavimą nuo 2020 metų. Visi sertifikuoti specialistai ir vadovai patenka ir tampa mūsų alumni bendruomenės dalimi, kuriuos mes sutelkiame net ir po kursų. Tai jūs turite galimybę dalyvauti LIMA renginiuose ir konferencijose išskirtinėmis sąlygomis, patenkate į tarptautinį sertifikuotų marketingo specialistų bei vadovų registrą. Mes taip pateikiame rekomendacijas darbdaviams. Dabar norėčiau pasidalinti naujieną. Spalio 21 dieną startuoja atnaujinta ir papildyta LIMA Digital marketingo specialisto programa. Tai yra intensyvi 5 mėnesių trukmės programa, kuri startuoja spalį ir baigiasi kovo mėnesį. Ši programa susideda iš 2 modulių. Teorinio modulio, kuris yra teoriškai pristatomos paskaitos, praktinės užduotis bei konsultacijos, taip pat yra praktinė dalis, kur jūs rašote savo darbą, projektą ir pristatote skaitmeninį marketingo planą. Kam skirta ši programa? Tai programa pirmiausia skirta tiems, kas siekia kompleksinių ir praktinių skaitmeninio marketingo žinių iš strateginės perspektyvos. Ir programa yra parengta pagal IMC skaitmeninio marketingo specialisto kompetencijų standartą. Kokiegi privalumai yra būtent LIMOS tarptautinio sertifikavimo digital specialisto programa? Tai yra visų pirma kompleksiška programa, kurioje apimame kelias labai svarbias temas ir pristatome pagrindinius marketingo pagrindus, kalbame apie skaitmeninę strategiją, socialinę mediją, reklamą internete, Meta bei Google, kalbėsime apie svetainės optimizavimą, SEO, analitiką, apie turinio kūrimą, tiek vaizdinį, tiek tekstinį turinį ir apie kampanijų planavimą. Labai didžiuojamės, kadangi prie sesijos prisijungia lektoriai praktikai, kurie dirba savo srityse kiekvieną dieną. Ir tarp jų yra ir BPM Intense, ir Nord Security, ir Edrama, ir Edumint, ir NFQ, ir Surfshark įmonės, įmonių lektoriai. Dar vienas iš didelių privalumų, kad kursų metu dirbsite su savo realiu projektu, tai yra su savo keisu. Ateidami į kursus, jūs galite analizuoti savo įmonės, kurioje dirbate, savo kliento arba netgi savo nuosavos veiklos internetinės svetainę bei skaitmeniniais kanalais, ant kurių mokinsitės pasileisti, testuoti ir analizuoti savo rezultatus. Kursų
kursų programos metu gausite labai įvairias užduotis, kurias skirs lektoriai su labai skirtingu grįžtamu ryšiu, kas yra labai svarbu įsivertinti kiekvieną na, savo namų darbą. Tai jums bus suteikiamos individualios konsultacijos internetu arba komentarai raštu atsakomi. Taip pat bus grupinės konsultacijos ir bus pitchai, kurių metu galėsite ir turėsite galimybę pristatyti savo projektą jo eigoje. O kas naujo šį rudenį? Tai šį rudenį mes papildėme programą dviejomis naujomis temomis. Tai apie yra esminius fundamentalius marketingo pagrindus, nes manome, kad digital specialistas turi į savo sferą žiūrėti kompleksiškai ir semtis žinių ne tik techniniuose įgūdžiuose, bet ir turėti kuo platesnį ir gilesnį supratimą, kaip veikia marketingas bendrai. Taip pat pristatome naują paskaitą apie skaitmeninės kampanijos planavimą. Taip pat šį semestrą jūs kviesime dalyvius naujų formatų. Tai bus 9 online vakarinės paskaitos bei 5 konsultacijos vakarinės ir bus 4 gyvos pusės dienos sesijos Vilniuje, kuriuose taip pat bus dalyvių networkingas. Manome, kad na, gyvas bendravimas yra labai svarbus ir pasirinkom tam tikras temas, kurioms reikalingas ypač gili analizė ir konsultacijos su lektorium. Tai tos 4 sesijos vyks kartą per mėnesį, pirmoji startuoja jau spalio 21 dieną. Taip pat į kursų programą įtraukėme dalyvavimą 3 Lima konferencijose, tai Lima Day Kaunas, kur Alvydė jau minėjo, bus spalio 27 dieną Kaune, kur kalbėsime apie performance marketingą. Sausio mėnesį dalyviai turės galimybę dalyvauti Digital Marketing Update konferencijoje. Ir taip pat sertifikuotus specialistus bei vadovus pakviesime į Lima CMO Summit, kuris vyks kitų metų vėlyvą pavasarį. Tai dabar norėčiau trumpai pristatyti lektorius. Labadiena, aš esu Indrė Pikturnienė. 15 metų dėšiau universitete marketingą ir su Lima sertifikavimo projektu esu nuo pat jo pradžios Lietuvoje. Tai yra datavų programų Lietuvos rinkai. Esu mokiusi 10 marketingo specialistų kartų, 7 marketingo vadovų kartas ir dalyvavau drauge rengiant Lima Digital programą. Šiame kurse aš dėstysiu įvadinės paskaitas, tai yra kalbėsiu apie tai, kas marketinge fundamentalu, nekinta nuo pat koncepcijos suformulavimo pradžios, šimtmečius ar net daugiau. Nežiūrint to, kad turim labai daug pokyčių kanaluose, verslo modeliuose, galimybėse pasiekti vartotoją, galimybėse paveikti jo elgseną, lygiai taip pat pats vartotojas yra daug geriau informuotas ir daug labiau atakuojamas įvairiomis marketingo priemonėmis. Taigi, kas tie pagrindiniai principai, kuriuos turėsime išsinešti iš šitų mokymų? Tai yra rinkos pažinimas, vartotojo ir jo elgsenos pažinimas, segmentavimas, tikslinės rinkos parinkimas, pozicionavimas. Ir toliau kalbėsim apie 7P marketingo komplekso elementus, kurie turi būti integralūs. Tai yra nesvarbu, kad jūs greičiausiai dirbsite daugiausiai su komunikacija ar netgi vien tik su skaitmeninė komunikacija, turite gerai žinoti, kaip suveikia kartu visi kiti 7 marketingo komplekso elementai. Ir pabaigoje išsiaiškinsime, kaip išsikelti marketingo tikslus ir kaip jūs siekti su savo kampanija priklausomai nuo to, kurioje produkto stadijoje yra jūsų produktas, kurioje stadijoje yra rinka, vartotojo informuotumas arba jūsų prekė ženklas. Taigi, iš šito kurso jūs išsinešite keletą jų paprastų, bet esminių įrankių, kaip planuotis kampanijas atsižvelgiant į vartotojo elgseną ar situaciją rinkoje ar kontekstą ir kaip išsibrėžti pagrindinius jų rodiklius. Taigi, labai tikiuosi, kad susitiksime netrukus Lima Digital sertifikuoto specialisto kursuose, o jo sėkmingai baigę jūs papildysite sertifikuoto specialistų bendruomenę Lietuvoje. Sveiki,
Esu Gintarė Surgutanovienė, skaitmeninės rinkodaros agentūros SuperU partnerė ir lektorė. Sritys, į kurias aš daugiausiai gilinuosi, tai yra būtent komunikacija socialiniuose tinkluose, darbdavio įvaizdis, influencerių rinkodara. Na, o Lima Digital kursuose vesiu paskaitas apie socialinius tinklus, aktyviausiai žmonių naudojama medija. Kas man patinka apie socialinę mediją, tai lankstumas ir greitis, kuriuos jis suteikia dirbantiems su prekės ženklais, valdantiems krizės ar tiesiog komunikuojantiems savo asmeniniuose profiliuose. Na ir taip pat, kas mane dar žavė apie darbą su socialiniais tinklais, kad iš tiesų jie yra prieinami visiems verslams. Turiu galvoje tai, kad galima startuoti ir su minimaliais resursais, testuotis su minimaliais biudžetais. Žinoma, idealiuoju atveju socialinės medijas matau kaip stipriai integruotas į bendrą prekės ženklo strategiją ir bendrus rinkodaros veiksmus. Kokius tikslus aš keliu savo šiuose paskaitose? Na, tai norisi ne tik paruošti dalyvius egzaminui, kad būtų gautas sertifikatas, tačiau sieksiu supažindinti ir su gairėmis, kaip pasiruošti savo prekės ženklo socialinių tinklų strategiją, kaip ją įgyvendinti ir galiausiai kaip įvertinti komunikacijos rezultatus. Kad tai iš tiesų visą įgyvendintume ir pasiektume, tai kalbėsime apie didžiausius socialinius tinklus, Facebookas, Instagramas, LinkedInas, TikTokas, taip pat įtraukiau influencerių rinkodarą, kurie neatsiejami nuo socialinės medijos. Na ir paskaitose analizuosim realius pavyzdžius, realias kampanijas, taip pat pateiksiu praktinius patarimus, kaip patogiai efektyviai dirbti su socialiniais tinklais. Na ir tikiuosi, kad po programos dalyviai galės ar rankiškai arba su agentūros pagalba sėkmingai išnaudoti socialinius tinklus rinkodaros tikslams pasiekti. Tik kviečiu prisijungti prie Lima Digital kursų. Sveiki visi, mano vardas Kamilė ir aš esu skaitmeninės rinkodaros vadovė įmonėje Surfshark. Google Ads yra viena iš platformų, su kuria daugiausiai dirbu ir mokymų metu būtent su ja jūs ir supažindinsiu. Tai mokymų metu išsiaiškinsim, kokių tipų reklamas galima kurti Google Ads'ose, kom jos skiriasi viena nuo kitos ir pasižiūrėsim tų kampanijų galimybės, kada kurias reikėtų naudoti. Taip pat išsiaiškinsim, kaip veikia Google aukcionas ir kas nulemia tų reklaminių skelbimų sėkmę. Bei per praktinę sesiją, kurią turėsime vėliau, išmoksim, kaip susidėlioti kampanijų struktūrą ir pasileisim gal pirmąją, o gal ir ne, savo Google Ads kampaniją, žiūrėdami į kiekvieną žingsnį, kad po to galėtumėt tą daryti ir patys. Ir susitikimo kursuose. Sveiki, esu Adomas Jasdauskas, esu iš agentūros Sons and Daughters ID. Iš tikro komunikacijoje jau dirbu daugiau negu 10 metų. Dirbau turbūt su pačiais įvairiausiais komunikacijos projektais ir turbūt su visais didžiausiais Lietuvos prekiniais ženklais. Tai aš pravesiu paskaitą apie turinio kūrimą. Toje paskaitoje kalbėsiu tiek apie vaizdinę, tiek apie tekstinę komunikaciją, bet turbūt tai nebus taip labai išskirstyta į vieną ir kitą ir pabandysiu visą tai pertikti tokia viena pagrindinė aiškia esme. Tai iš tikro, prieš pradedant kalbėti apie bet kokią komunikacijos ir turinio kūrimą, tai reikia labai turėti tokį stiprų prekės ženklo pamatą. Tai tas pamatas yra būtent pats prekės ženklo identitetas ir aš papasakosiu, kaip jį sukurti, kad vėliau galėtumėm būti nuoseklus, vykdydami pačią jau turinio komunikaciją. Tai labai svarbu, iš tikro, kuriant bet kokį turinį šiais laikais, kur yra tiek daugybė informacijos, būti unikaliu. Ir kad tu galėtum būti unikalus, iš tikro, tai yra vat, ta svarbiausia dalis, būtent visas prekės ženklo identitetas. Tai
Kaip pakalbėsime iš tikro paskaitoje apie visą esmę, papasakosiu trumpai, kaip sukurti prekės ženklo knygą ir turbūt pereisime jau antroje dalyje į tokius praktinius patarimus, kuriant tiek vaizdinį, tiek tekstinį turinį. Tai iš mano paskaitos iš tikro neišeisite mokėdami turbūt ten tobulai viską dizaininti ir rašyti geriausius pasaulyje tekstus, nes to turbūt labai greitai neįmanoma padaryti ir tam reikia labai, labai didelio įdirbio. Bet man rodos, tikrai iš mano paskaitos išėję suprasite jau, kaip vertinti dalykus, kaip vertinti turinį, kaip vertinti vaizdinį turinį, kaip vertinti tekstinį turinį ir turėsite tokią kaip ir paruoštukę, turbūt ką reikia daryti ir ko nereikia daryti, kad ta prekės ženklo turinio kūrimo komunikacija būtų sėkminga. Tai visus labai kviečiu prisijungti prie Lima Digital marketingo specialistų kurso ir susitiksime paskaitoje. Sveiki. Aš esu Radvilas Šeputis, skaitmeninės rinkodaros agentūros Evolveri ir Unconditional įkūrėjas ir strategas. Noriu šiandien jums papasakoti apie tai, ką rasite skaitmeninės rinkodaros specialisto kursuose ir konkrečiai mano dalyje apie duomenų analitiką. Mes gilinsimės kartu su jumis į tai, kaip gali būti surinkti duomenys, kokius duomenys svarbu rinkti tam, kad po to iš jų kurti įžvalgas ir priimti sprendimus. Aš noriu jums papasakoti ne tik teorinę dalį, bet ir parodyti praktinius pavyzdžius, todėl mes analizuosime realų e-komercijos keisą. Kadangi mokymai šį kartą vyksta metų pabaigoje, turėsite galimybę kartu su manimi apžvelgti jūsų pasirinktos svetainės, skaitmeninių duomenų visus metus ir pasidaryti išvadas ir analizės ir rekomendacijas, ką reikėtų daryti tai jūsų pasirinktai svetainiai sekančiais metais. Aš labai tikiuosi, kad šituose mokymuose rasite naudingų praktinių įžvalgų, bet tuo pačiu suprasite, kaip veikia visa sudėtinga duomenų rinkimo mašina, tuo pačiu galėsite priimti labai aiškius sprendimus, besiremdami tais duomenimis, kuriuos susirinkote. Todėl labai lauksiu jūsų savo dalyje apie skaitmeninę rinkodarą ir duomenų analizę. Labas visiems, mano vardas Matas ir šiame kurse jums pristatysiu elektroninio pašto rinkodarą arba, papadariau kalbant, naujienlaiškių temą. Pats jau 13 metus kasdieną dirbu su klientų rūpesčiais šioje tematikoje, tai pradedant nuo operatyvinių poreikių naujienlaiškio kūrimo ir siuntimo iki rimtesnių darbų, strategijų, auditų, analizių, kuriame pasimato visas spektras šitos temos nuo prenumeratorių kaupimo ir ką su jais veikti ir kada kokias temas jam pristatyti iki tos komunikacijos automatizavimo. Tai būtent iš esmės didžiąją dalį šios tematikos ir paliesime šiame kurse, tai kur vartotojo kelionėje galima pastatyti šį efektyviausią skaitmeninės rinkodaros kanalą ir kada kokiam vartotojui kokią komunikaciją siūsti, kad jinai būtų savalaikė, tai fokusą dėsime į tris dalis. Į prenumeratorius, nes be prenumeratorių neturėtume kitų dviejų dalių. Neturėtume kam siūsti naujienlaiškių kampanijų ir negalėtume automatizuoti komunikacijos scenarijų, kas dabar rinkoje ypatingai yra populiaru, nes taupo laiką ir mes galime atsiųsti informaciją tinkamu laiku, tinkamoje vietoje. Tai prenumeratoriai
naujienlaiškiai ir automatizavimas bus tokios trys didelės potėmės. Ir natūralu, kad turėsime ir kitokių su to susijusių temų, kaip teisinė bazė, kaip apžvalga populiariausių platformų, kokias šiuo metu naudojamos rinkoje, kokias geriausios praktikos yra siunčiant naujienlaiškius, ką reikia žinoti, kad jūs galėtumėt turėti efektyvę šią veiklą. Tai tokios pagrindinės temos ir pabaigai reikėtų paminėti, kad turėsime ir praktinį darbą su darbų peržiūra, individualia darbų peržiūra, tai tenai galėsite užduoti visus rūpimus klausimus tos peržiūros metu ir panagrinėti jūsų individualų keisą. Tai sėkmės ir gero vakaro. Aš esu Gediminas. Konversijos optimizavimu užsiimu jau daugiau nei 10 metų. Turiu patirties dirbant ir su mažais, tik padedančiais online veiklo verslais ir dideliam kompanijom, kuriuose eksperimentavimo tradicijos yra gilios. Vesiu paskaitą apie konversijos optimizavimą ir vartotojų patirtį svetainėse. Galima investuoti didelius pinigus į lankytojų atvedimą į svetainę, tačiau jei ji veikia prastai ar yra sunkiai suprantama, investicijos nueina veltui. Konversijos optimizavimas yra vienas iš geriausių būdų užtikrinti, kad išleisti pinigai atlieka savo funkciją geriausiai. Dalyviai išmoks kritiškai vertinti svetainės tinkamumą lankytojams, išvelgti pagrindinės klaidas, išsikelti hipotezes, kodėl nepavyksta pasiekti vieno ar kito rodiklio ir sistemingai skaičių pagalba išspręsti tas problemas. Paskaitos metu, kaip namų darbą, dalyviai gaus užduotį įsivertinti savo svetainės silpnasias vietas ir veiksmų planą išspręsti esminės problemas. Laukime jūsų Lima skaitmeninio marketingo specialisto kursuose. Gerą vakarą visiems. Gaila, kad negaliu būti gyvai kartu su visais, bet kartu noriu papasakoti apie labai įdomų artėjantį dalyką. Tai aš esu Simas Šarmaičius, elektroninės prekybos ir SEO strategas. Ir kartu su tais, kurie prisijungs į kursą, mokysime SEO optimizavimo paslapčių. Tai labai įdomus kursas, kadangi kiekviena svetainė, kuri yra internete, yra pasiekiama vartotojui ir tam, kad jas galima būtų pasiekti, reikia žinoti, kaip visą svetainę gražiai sudėlioti, kad jinai įtiktų Google algoritmams ir kad Google, kitaip tariant, ją mylėtų. Taigi, aš ir pasistengsiu per mūsų paskaitas apie tai papasakoti. Vienas įdomus dalykas apie SEO optimizaciją, kad pagal duomenis vidutiniškai vienai svetainiai pasiekti pirmąjį puslapį, dideliai svetainiai užtrunka apie 2-3 metus. Todėl tas veiksmų planas tampa ypatingai svarbus. Apie visą tai aš ir papasakosiu paskaitos. Taigi, iki susimatymo. Tai ačiū lektoriams. Dabar dar kviečiu Domantą prisijungti prie mūsų ir papasakoti apie savo paskaitas. Nu va, kaip ir sakiau, sugrįšiu aš dar pas jūs trumpam. Tai jūs jau pasižiūrėjot, kiek daug nerealiai stiprių lektorių dalinsis savo žiniomis, su kuriomis dirba iš tikrųjų kiekvieną mielą dieną ir dar tuo pačiu dabo ir komandas dažniausiai, kurios atlieka tas funkcijas. Tai man dabar turėjau progą po ilgesnio laiko peržiūrėti vėl, pamatyti visų veidus ir taip net pačiam šiurpulkai šiek tiek bėgiojo, kiek daug ant tiek rimtų specialistų iš pačių rimčiausių Lietuvos įmonių dalinsis savo žiniomis. Ir iš tikrųjų su šitos lektorius pažįstu ne tik kaip specialistus, bet ir kaip žmonės. Ir kas yra nuostabu, kad jie iš tikrųjų visi yra be galo mylintys ne tik tai savo tą techninę dalį, bet ir gebantys ir norintys dalintis. Tai žinokit, su jais visais patirtys paties mokymosi yra nuostabios. Tai kalbant apie mano mokymų dalį, aš turėsiu dvi paskaitas su tais, su kurie prisijungsi prie Lima Digital sertifikavimo. Pirmoji dalis yra, mano pirmoji paskaita bus jums antroji ir joje po Ingos tokios bendrosios įžangos apskritai, kas yra marketingas. Mes pereisime prie tokio šiek tiek susisiaurinto vaizdo, bet vis dar pakankamai plataus, tai kas yra skaitmeninis marketingas. Tai jūs jau matėt, kiek mes daug skirtingų įvairių įrankių ir disciplinų apžvelgsime, pradedant grinai reklaminiais įrankiais, baigiant tuo, kad mes turime suprasti, kaip veikia mūsų svetainė, kad jinai būtų efektyvi, kaip mes matuosime rezultatus ir panašiai. Taigi, mano pirmojoje paskaitoje
mes, kuris vadinsis skaitmeninio marketingo planavimas, mes paimsim ir susipažinsim su tuo bendruoju vaizdu ir labiausiai pakalbėsim apie sales funnelį arba pardavimų piltuvėlį, kuris yra kaip įrankis, kuris leidžia sujungti visas šitas priemonės ir leidžia būti šalia žmogaus, jam pasakoti mūsų istoriją, mūsų geriausias savybės nuo to momento, kada jisai dar apie mus visai nieko nežino, nieko negirdėjo, bet tik tai ieško sprendimų savo problemai, mes iš tolo susipažįstam, mes nedrąsiai su juo jam pamojuojam, paskui, kada jisai mūsų pažįsta, renkasi iš konkurento arba renkasi vieną iš mūsų esą turimų produktų, mes jau su jo komunikacija vykdom kitais kanalais ir jam kitą informaciją perdodam ir galų galiai iki to momento, kada jisai yra galbūt įdėjęs jų prekių krepšelį, jeigu mes esame elektroninė komercija, arba galbūt mes, galbūt jau vyksta dialogas su mūsų pardavimų vadybininkais, mes galime tą žmogų pasiekti dar kitais kanalais ir žinoma, kad prieš pat pardavimą mes jau jam pasakosime dar kitas istorijas ir kitą informaciją. Taigi, kaip visą šitą apjungimą padaryti, mes ir aptarsime mano pirmojoje paskaitoje. Antroji mano paskaita bus daug labiau praktinė, hands-on, ir mes mokysimės apie tai, kaip užstatyti Facebook Ads kampaniją. Naudosime Ads Manager aplinką, tai yra pagrindinį įrankį, su kuriuo dirba visi skaitmeninio marketingo specialistai, elektroninės komercijos specialistai, ten turime daug įrankių, ten turime daug nustatymų ir tai yra na, kaip gerokai toksai kaip boost post mygtukas ant steroidų, kur mes turime tikrai labai labai daug didelių galimybių ir žinoma, turėdami didelius pasirinkimus, mes galime tą kampaniją sukurti gerokai efektyvesnės ir nešančias realius rezultatus. Taigi, kaip mes ten dirbsim, aš jum mažai pasakosiu, o tiesiog rodysiu žingsnis po žingsnio, kaip yra sukuriama ta kampanija ir tiesiog komentuosiu kiekvieną iš tų žingsnių įvairių variacijų, kokia jo prasmė, ką mes ten turime suvesti, turint dirbant su skirtingais verslais ir panašiai. Šalia kampanijų kūrimo apsitarsime, kaip mes filtruojame mūsų auditorijas, taigi kam rodysime savo reklamą, pakalbėsime apie rodomą turinį, pakalbėsime apie jums svarbiausius nustatymus ten ir galų gale apsitarsime, kokie yra svarbiausi rodikliai, kurie nusako mūsų reklamos efektyvumą, iš kur jos pasim, kaip juos interpretuoti ir kokiais būdais priiminėti sprendimus tam, kad mūsų kitos kampanijos būtų dar efektyvesnės. Taigi tiek nuo manęs, ačiū. Ačiū Domantai, o dabar į sceną kviečiu Laurą Domarkę pristatyti savo paskaitą. Tai sveiki visi, aš esu Laura Domarkė, kūrybinės rinkodaros agentūros Drama bendrai kūrėja ir strategija. Ir labai džiaugiuosi, būdama šitame rate, labai džiaugiuosi, kad atnaujinome programą ir kad naujas kursas, digital kursas bus dar stipresnis nei buvo prieš tai. O šiais metais mano tema bus skaitmeninės kampanijos kūrimas, įgyvendinimas ir efektyvumas. Ir ko iš tikrųjų besitardami mes su Lima tikrai labai diskutavom, kaip tą kursą padaryti na, patį vertingiausią, tai mano tema bus viena iš paskutiniųjų, kuri apibendrins visą tai, ką jūs išmoksite klausydami ir darydami praktinės užduotis su kitais lektoriais. Tai savo prekės ženklui arba pasirinktam prekės ženklui, kurį duos Lima, jūs turėsite iš tikrųjų suplanuoti kampaniją, įtarpdami na, visus tos įrankius ir visas tas taktikas ir turėsite ją apsiginti. Tai tikiuosi, kad na, geriausiai pamatysite, kaip reikia pildyti briefus, apie tai, kaip reikia pastrateguoti, apie tai, kaip reikia padengti kūrybinę dalį, kaip planuoti procesus, į kokius skaičius kreipti dėmesį, į ką orientuotis, kaip prioritizuoti ir visa kita. Tai tokia bus mano tema, tikiuosi, kad jinai bus super įdomi ir galėsite joje apibendrinti na, visas žinias, kurias įgyjote visame kurse. Ir taip pat norėčiau paantrinti Domantui, kad nors šiandien matė ten video, ar ne, aš tai šneku gyvai, kaip suprantat, neįrašė, ir atrodo, kad net tas toks video formatas tarytum šiek tiek suvaržo, bet kiekvienas iš šitų lektorių yra tikrai praktikas, yra super kietas, tikrai išmano, ką daro, ką šneka, turi begalę praktinių pavyzdžių ir na, mano patirtyje tai yra geriausias dalykas, ką tu gali gauti. Tai yra ne teorija apie iš kanų liūtų pavyzdžių, kur kampanijos daromos su 6 milijonus, o apie realią
realią komunikaciją čia, mūsų šalyje, Baltijos šalyse, realius veiksmus, realias kampanijas, realius biudžetus ir būtent tai visas šitas kursas apibendrins jums. Tai va, iki pasimatymo. Nuostabu. Ačiū, Laura, labai laukiam ir labai laukiam tavo paskaitos. Aš dar noriu pasidalinti keletą praktinių dalykų apie kursą. Tai kursas startuoja, kaip jau minėjau, spalio 21 dieną, kurso pabaiga kovo 17 dieną, tai yra kovo vidury, vyks gynimo savaitė, po kurių sužinosite savo rezultatus. Taip pat labai svarbus dalykas, kad iki spalio 10 dienos galioja speciali kursų kaina, tai kviečiu svetainėje perskaityti visą informaciją, jeigu kursai domina. Ir dar geresnė naujiena, kad infosesijos dalyviams dovanojame 100 eurų nuolaidą svečio kainą su specialiu kodu. Tai kodą galite įsiminti, nusifotografuoti arba rytoj atsiųsime jums laiške. Taip pat kviečiu susisiekti su manim, jei turite daugiau klausimų, tai telefonu ar elektroniniu paštu. Taip pat kviečiu registruotis asmeniniai karjeros marketingo konsultacijai, tai trumpas 15 minučių pokalbis, per kurį asmeniškai pasitarsime, kokiame karjeros etape esate dabar ir kur norėtumėt būti. Galbūt galėsiu jums padėti. Tai kviečiu nusiskenuoti QR kodą, jeigu dabar neturite galimybės, tai atsiųsime visą informaciją rytoj laiške.